Dvynukės Aistė ir Justė taip pamilo virtualią realybę, kad prekybos centre nepraeis pro šalį. Joms labai reikia, sako vaikožiai. O vilniečių šeima pažiūrėjo visai kitaip. Mažųjų raginama ėmė ir įsigijo įrangą ir ne šiaip namuose stovėti, įkūrė savo verslą. Aš pradėjau kalbėti su sūnum, ar būtų galima, kaip. Sūnus sako, o valio, viskas darom. Aišku, jisai ir pastumėjo. Jisai tuo metu buvo Londone. Taigi mama surado įrangą Amerikoje, iš emigracijos grįžo sūnus, tėtis palaikė bei padėjo ir verslas prasidėjo. Sakot, kaip įmanoma, kad 10 metais įtikintų mamą ir tėtį, kad čia ryštųsi įsigyti tokią įrangą? Sakėm, kad visiems vaikams patiktų ir galėtų, kas dirbtų galėtų. Ir mes visada, kai ateidavom į visokius prekybos centrus, pavyzdžiui, visada prašydavom eiti į tokias filmukas. Ir vaikai eina, tiesą sakant, ir ne tik vaikai. Pagrinde tai gaunas taip grandinė. Ateina vienas žmogus, kitas pamato ir jau be perstojo taip ir gaunasi, kad jau visi ir eina. Kol kas verslininkai įsikūrė tik prekybos centre Akropolis, tačiau netrukus tik įsikelti koją ir į Ozą ir ten gerokai praplėsti savo virtualiosios realybės erdves.